Gerą vakarą, sveikiname su jumis iš Jonavos sporto arenos šiandien čia. Šalia Neries upės startuoja Citadelė, Karaliaus Mindaugo taurės rungtynės. Suprantama, jis bus reikalingas. Šios žaidimas 2 prieš 2, Želionis atsiduria po krepšiu ir prieš Labas Gas komandą. Ir kalbėjo, jog norint laimėti prieš tas jaunas komandas, ambicingas, kuri taip pat aišku yra ryto komanda. Tuomet puolė kipti į atlapus Gyčių Radzevičių, o čia ta gera. Netiksliai Žygimantas Janavičius buvo arti proto kamuolio, labai greita ataka, dar vienas puikus perdavimas ir Edvinas Šeškus. Anas Griciūnas, jo žaidimas 2 prieš 2 ir Neptūno centras Nuolenas Ramanauskas. Taip pat labai netiksliai dabar. Kamuolys perskrido į kitą lanko pusę, o Matas Vaitkus per 4 sekundės atakos sugeba sutikus Keilas Tomasas. Perimtas kamuolys, ne kas kitas, o pats legionierius daro tą ir dėjimas iš viršaus. Oi, nežiūrėdamas, Lekomtas atlieka perdavimą. Ir prie to europietiško žaidimo, pirmojo stotelė po studijų. Būtent čia Europoje Jūcikos, kokį metimą dabar atlieka. Karmanauskas, bet Laimonas Kisielius atkovotas kamuolys ir dar papildomo laiko šeimininkams. Netiksliai Andersonas, Tomasas atkovoja kamuolį ir dabar jau pasižymė. Norėjo pastatyti užtvarą, numestas kamuolys į kraštą Šaulį, išaugino varžovą metimas. Paskutinę ataką skirto laiko sekundę yra tik. Perdavimas Ramanauskui, prieš jo du varžovai. Sielius dar kartą metą iš toli ir pavyksta pataikyti komandos kapitonui. Dabar perima kamuolį Janavičius iš po krepšio. Oi, du taškai ir pražanga, Evaldas Šaulys. Citadelė Karaliaus Mindaugo taurėje. Galbūt trūksta to nusiteikimo taurės pavoms, nes Betsy Falkau, tie procentai aukštesni, Ramanauskas iš toli. Jis įmetė Sibet. Perimtas kamuolys, Klyst Andersonas, Matas Jogėla iš viršaus. Tiek daug energijos dar ir pradėlis sėkmė šypsusi Neptūnui. Matas Jogėla jau. Karaliaus Mindaugo taurėje procentai kiek kuklesni, o čia Jūcikas visiškai laisvas. Kozys. Dubinski iš toli pataiko, dabar Jacksonas Dubinski. Janavičius žaidžia pats iki galo, Benas Griciūnas iš viršaus. O dabar jau stebuklas gali išgelbėti šties šeimininkus Šeškus. Taip pat pataiko. 13 yra kėlinio pabaigos, viso labo vienas dvitaškis skiria komandas. Janavičius, Edgaras Želionis ir tas spaudimas nepasiteisina, dėjimas iš viršaus. Rezultatyvus perdavimai. Ramanauskas iš pokrepšio taškų nepelno. Tad galutinis rezultatas yra toks 92-86.